Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai bei kviečiame jūs padėkoti jiems prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Įkvėpimų samtis. Labą dieną, mėly Žinių radijo klausytojai. Kaip ir kiekvieną vasaros penktadienį, eteryje aš, Dovilė Filmanavičiūtė, ir mano laida Įkvėpimų samtis. Kad jau savaitgalis ant nosies, labai labai noriu su jumis pasikalbėti apie keliones, o labiausiai apie keliones po 18 amžiaus Vilnių. Jūs išgirdot tikrai gerai, tokios kelionės tikrai įmanomos, ir mes tuoj pat apie tas keliones laiku pasikalbėsim su kultūros istorike, gide rašytoja Sonata Šulce. Sveiki, mėly klausytojai, ir labas, Dovilė. Labas, Sonata, labai ačiū, kad atėjai į Žinių radiją. Labai jaučiu didžiulę meilę tau ir tą meilę užgimė, žinai kada, kai man rankas papuolė tokia knyga nukelianti į 18 amžiaus Vilnių, prikelianti istorinės asmenybės. Tu turbūt jau nujauti, apie kokią knygą aš kalbu. Tai yra Vilniaus istorijos gidas po 18 amžiaus miestą. Ir žinai, ateidama į radiją galvojau, kad turbūt labiausiai noriu pradėti nuo klausimo, kokią vietą gyvenime tau šitą knygą šiandien užgimė. Nes, man atrodo, jai yra kokių ketvirtas metelių, trejetas, kažkas trejetas tokio, ne? Trejetas metų, taip. Iš tikrųjų, šita knyga, Vilniaus istorijos gidas po 18 amžiaus miestą, yra mano tapatybės svarbi dalis, nes aš susijėjau per šitą knygą savo dvi skirtingas tapatybės pusės. Viena, pirmoji man pas mane gimusi tapatybės pusė buvo rašymas, nes labai anksti pradėjau rašyti. Mano mokytoja lietuvių kalbos vežiojo mane į visus konkursus, kuriuos daugelį laimėdavau. Tada 16 metų nuėjau į savo vietinio laikraščio redakciją, linkėjimui mylimam Kupiškio miestui, ir pasakiau, kad aš noriu vasaros darbo pilnu etatu nuo 8 iki 5 pas juos. Ir ta viena vasara multiplikavosi į 6 nuostabias vasaras, kur aš galėjau rašyti, tobulėti. Ir mano meilė žodžiui, tekstui ir kartu disciplina rašymo augo, kai aš atsikeldavau netgi 5 valandą ryte, tam, kad parašyti tą paskutinę gerą pastraipą, kurios galbūt niekas neskaitys. Okay. Nors man buvo tik 16 metų. Ir tada mano antroji tapatybės dalis, kultūros istorija, atsirado su studijom Vilniaus universitete, istorijos fakultete, kur baigiau kultūros istoriją ir antropologiją, ir galiausiai per ne tiek ir daug savo gyvenimo metų, man yra 31 metai, aš išbandžiau daugybę įvairių veiklų ir sričių, bet tiek rašymas, tiek kultūra ir istorija kažkur vis ateidavo, jungėsi ir lipdėsi. Labiausiai šitos dvi tapatybės susilipdė į knygą, nes ir rašymas, ir istorija, rašymas apie istoriją. Ir tada aš supratau, kad iš tikrųjų tai yra dalykas, kuris man be galo patinka. Aš kaifuoju nuo paieškos, nuo informacijos paieškos, nuo vieno parašyto sakinio ir vieno surasto sakinio, kurį man trunka, tarkim, surasti 7 savaitės, ir nuo perdavimo. Man gera būti turbūt tuo mediatorium, kuris perdoda dokumentuose arba netgi kitų istorikų knygose, monografijose parašyta informacija per literatūrą, per šiek tiek grožinę literatūrą į skaitytojų platesnę auditoriją. Tai vat būtent ta knyga man ir leido pajausti, kad kam aš esu reikalinga ir kodėl aš gyvenu. Kai aš kažkada pasidalinau su kažkuo savo svajone, kad norėčiau studijuoti žurnalistiką, man sakė tas žmogus, tu žinai, geras žurnalistas turi specializuotis kažkame ir tik tai tada, jeigu jau drėptelė ta plunksnos dovana, ta specialybė bus iki galo išpildyta. Tai tu vis dėl to istoriją pasukai dėl to, kad kažkokia panašia mintė audiai, ar tai buvo kažkoks irgi tavo nuo mažų dienų tave lydintis aistringas dalykas, kurio tu negalėjai niekaip ramybėj palikti.
Lygiai dėl tos pačios priežasties, irgi kaip ir tu, nestojau į žurnalistiką, nes jau buvau išbandžiusi žurnalistikos labai skirtingos pobūdžius. Pavyzdžiui, rašydavau tiek politinius, socialinius, ekonominius, kultūrinius straipsnius ir jau turėjau pakankamai tvirtą pagrindą per tuos metus. Tada mane pradėjo samdytis, kai man dar net nebuvo 18 metų, Kupiškio regioninė televizija. Išbandžiau ir televizijos žandrą. Geras. Ir stoti 19 metų į universiteto pirmojo kurso žurnalistiką, kaip ir man ir mano kolegos dirbantys daug metų žurnalistikoje, nepatarė šito daryti, todėl iš karto vos tik pamačiau, kad atsiranda turbūt ne pirmais metais, kai aš įstojau, bet tikrai pakankamai naujas dalykas kultūros istorija ir antropologija. Aš pasiėmiau šitą discipliną, nes norėjau šiek tiek platesnio požymio, ne tik tai, kad būtų istoriniai faktai, istoriografija, bet kad sujungtum visą tai su socialinė, ekonominė istorija, su pokyčiais ir virsmais. Ir turbūt va šitas mano siekis nebūti tik tai vieno laikotarpio istorike, ar ne, kur gerai išmanyčiau arba 18 amžių, arba sovietmetį, arba tarpukarį, lėmė ir tai, kad po to aš savo magistratūrą stojau į TSPMI politiką ir medijas, ir tai man davė mąstymą, kaip galima analizuoti kelis šimtus metų per socialinių pokyčių prizmę, per filosofiją, per įvairiausias Pierre Bourdieu, Michel Foucault ir kitas socialinės teorijas. Man tiesiog visada norėjosi kuo platesnio visuminio vaizdo. Aš norėjau tavęs klausti, apie ką šiandien istorikai šneka. Atrodo, visa istorija jau sudėta į istoriausius tomų tomus. Aha. Yra kažkokia tendencija, kas dabar burbuliuoja pasauliniuose istorikų protuose? Ar vis dėl to tai ne tas mokslas, kur justi tendencijos? Ne, šiek tiek yra tendencijų. Tas tendencijas galim pamatyti, tarkim, vien iš to, ką renkasi tie, kurie rašo bakalauro darbus arba magistro darbus, kokias temas renkasi. Štai ir šiais metais aš recenzavau vieną bakalauro darbą istorijos fakultete ir mačiau, kokios yra tos temos dominuoja. Tai labai nuo politinės istorijos, kas buvo turbūt 5 metai atgal, pereinama vis labiau prie socialinės istorijos ir kultūrinės istorijos. Pavyzdžiui, vienas bakalauro darbas buvo apie Vytauto Kernagio bardų judėjimą ir visą tą socialinį pokytį, kurį jis kūrė aplinkoje, ir atsiranda vis labiau temų, kurios artėja prie 90-ųjų, ar ne? Tai yra pakankamai naujas dalykas, nes kai aš baigiau studijas, tai tokios temos dar palyginti buvo tabu, kur tik tai į sovietmečio pradžią, gal tik buvo labiau lendama, bet į ne 80-uosius metus. Gal mes dar per jauni buvom tuo metu, ar ne? Gal dar brandos pritrūko suvokti galvoje, apie ką iš tikrųjų būtų galima ir dar galiu duoti vieną tokį šovę dabar į galvą mintis, kai aš savo tuoj dabar bandau prisiminti kursinį bakalaurą ar magistrinį, bakalaurą rašiau apie sovietmetį ir magistrinį irgi apie sovietmetį, ir neretai sulaukdavau klausimų, kaip galiu rašyti apie sovietmetį, jeigu negyvenau. Aš esu 89 metų kartos vaikas. Ir visada duodu atsakymą tokį, kurį davė mano labai gerbiamas istorikas Tomas Vaiseta, kai irgi jo paklausė to paties klausimo, nes jisai tyrinėja irgi sovietmetį. Tai pacituosiu jį, jisai sako, o kaip Alfredas Bumblauskas gali rašyti apie viduramžius, jeigu negyveno viduramžiuose, ar ne? Tai toks tiesiog taip, nuostabus Tomas ir nuostabus jo žvilgsnis į psichiatrinės, ligoninės tokie, ne, vaizdą. Taip, vasarnamis iškart galiu irgi rekomenduoti jo. Tai linkėjimai Tomui, jeigu jis mus kur nors, duok dėvė, išgirs. Aš dar noriu grįžti sonatą prie gido po 18 amžiaus Vilnių. 18 amžius nėra mėgstamiausias tavo amžius. Ne. Bet kuo jis svarbus Vilniui, arba, nežinau, Lietuvai, pasauliui, tu vat, vis tiek kažkodėl išsirinkai jį. Mano mokslinių tyrimų tema buvo iš pradžių tarpukario socialinė istorija, darbo apsauga ir panašus dalykai, kaip kūrėsi valstybė nuo nulio ir kaip įvedinėjo ar ne socialinę apsaugą, darbininkai ir panašus dalykai, kaip keitėsi dvarai. Tada
tada magistras buvo sovietmetis ir 18 amžius atsirado tada, kai aš norėjau atsipūsti nuo savo mokslinių tyrimų. Nes iš tikrųjų šita knyga Vilniaus istorijos gidas po 18 amžiaus miestą nėra monografija. Tai grožinė literatūra susijungia su gidu ir susijungia su istorikų naudojamais įrankiais ir su istoriniais metodais. Tai kai aš auginau savo pirmąją dukrelę Kotryną ir laukiausi antros dukrelės Anos, aš nusprendžiau, kad vat, tas mano atsiputimo laikotarpis bus rašymas. Ir pasirinkau 18 amžių specialiai todėl, kad jisai buvo man labiausiai nežinomas ir mistifikuotas darbis. Apie jį galbūt net ir yra pakankamai dar yra mažai tyrimų. Į nuo seno, dabar aišku tai keičiasi, bet tarkim 15 metų atgal vyravo toks nusistatymas, kad 18 amžius yra tas degradacijos ir šiek tiek supuvimo amžius, kai valstybė nuo savo pakilimo laikotarpio smenka vis žemyn, nes 18 amžiaus pradžioje 1701, tai yra karai su Švedija, tada prasideda baisusis maras ir tvanas, kuris labai detaliai užfiksuotas jėzuitų dienoraščiuose, kaip 10 metų Vilnius visas miršta nuo bado ir maro. Ir tada įvyksta per 18 amžių pirmas abiejų tautų respublikos padalymas, antras ir galiausiai 1795 abiejų tautų respublika padalinama trečią sykį ir na, Lietuvos teritorija inkorporuojama į carinę Rusijos imperiją. Man buvo įdomu pasižiūrėti iš kitos perspektyvos, kad žmonės buvo nesuabsoliutinti, kad tai yra vien negatyvus amžius, bet pasižiūrėti iš visuomenę į jėzuitus, į jėzuitų konkurentus, švietėjus, pijorus, kurie irgi į švietimą davė daug, daug naujų impulsų. Pasižiūrėti į didikus etmonus, vyskupus ir galiausiai man buvo įdomu irgi pasižiūrėti, kaip gyvenimą baigė paskutinis abiejų tautų respublikos vyskupas Masalskis, Jokūbas Ignotas Masalskis. Ir daugeliui, man atrodo, net nėra žinomas toks faktas, kad tas vyskupas, kurį mes šiandien pristatome kaip, na, ir didžiuojamės, kad jisai inicijavo katedros statybą, kad jisai inicijavo Verkių rūmų atstatymą, globojo architektus ir kitus šviesuomenės veikėjus, Laurynas Tuoka Gucevičių finansavo ir rėmė finansiškai ir jisai buvo edukacinės komisijos pirmininkas tada, kai buvo panaikintas jėzuitų ordinas, bet jisai gyvenimą baigė pakartas Varšuvoje aikštėje po 1794 metų sukilimo. Tai tas 18 amžius talpina tiek daug kontrastų ir per vieno žmogaus gyvenimą įvyksta daug kritinių lūžių. Ir man buvo įdomu pasižiūrėti per žmonių gyvenimus valstybės pokyčius. Valstybės architektūrinius, kultūrinius, socialinius pokyčius ir kaip visa tai įvyksta. Kaip įdomu. Mes dabar padarysim labai mažytę trumpą pertrauką ir grįšim atgal į Vilnių. Gal 18 amžiaus, o gal kur nors dar ir kitur nukeliausim. Likit su Žinių radiju. Įkvėpimų samtis. Beprotiškai karšta saulėta penktadienio diena Vilniuje. Žinių radijo studijoje aš Dovilė Filmanavičiūtė, čia Įkvėpimų samtis. Ir šiandien svečiuose kultūros istorikė Sonata Šulcė. Mes su ja keliaujam po Vilnių, ką tik buvom 1700-uose. Bet Sonata, jeigu taip dabar pamiršus gidą po 18 amžiaus Vilnių, į kurį laikotarpį tu Vilniuje norėtum nukeliauti? Kiekvieną kartą vis skirtingai pasirinko. Čia, kaip Ryčio Zemkausko paklausė, išvardinkiu savo top 10 mėgstamiausių filmų. Ir kiekvieną kartą jis sako, kad aš išvardinu vis skirtingus, nes tai priklauso nuo nuotaikos, nuo mano pajautimo ir emocijos. Lygiai taip pat man labai patinka šita aluzija, kurią aš pasinaudoju ir atsakydama į klausimą, į kurį laikotarpį nusikelčiau. Kartais, kai anksti ryte, visiškai viena aš vaikštau po Pilies gatvę ir jinai ypač COVID laikotarpiu būna tuščia, pirmieji saulės spinduliai, nebūna jokių žmonių, aš įsivaizduoju, kaip jinai atrodė tarkim viduramžiais, kai Gedimino pakviesti iš Vokietijos kėlėsi pirmieji amatininkai, o kėlėsi todėl, kad
jiems tai buvo sudarytos geros sąlygos, nes nebuvo jokios konkurencijos. Vilniuje pats pirmasis cechas, jeigu neklystų, kuris susivienijo jau į cechą amatininkai, buvo auksakalių cechas. Ir aš įsivaizduoju auksakalius, kurie atvyksta iš Vokietijos ir čianai neranda dar jokių auksakalių, viską pradeda kurtis po truputį. Įkuria cechą turtingėja, įsikuria Pilies gatvėje ir Pilies gatvėje... Dabar neprisiminsiu, kuris namas, galbūt aštuntas, yra toks gotikinis namas su frontonu ir tenai yra paminklinė lentelė, kad tai yra kultūros paveldo objektas ir nedaugelis žino, kad tas pastatas priklausė auksakaliam. Tai aš įsivaizduoju visus viduramžių amatininkus, kurie kiemuose lieja žvakes, gamina kepa bandeles karštose krosnėse, gamina spiritą, alų, duoną, viską, statinėse mirksta žuvis, kurapkos ir įvairiausia ar ne vištos, nes labai daug buvo valgoma paukštienos, viskas vyksta, tada viskas nešama į Pilies gatvę, kad pagrindiniu keliu nuo valdovų rūmų iki Aušros vartų, ta tiesia trajektorija, tai yra ir galima sakyti pati pirmoji Pilies gatvė, pati pirmoji Vilniaus gatvė, nes tiesiai iš valdovų rūmų buvo nutiesta. Ir aš įsivaizduoju visus tuos amatininkus ir persikeliu į viduramžius. Tada, jeigu aš vaikštau po Šventų Jonų bažnyčią, po bažnyčią, aš įsivaizduoju baroką. Jeigu aš vaikštau po Šventos Kotrynos bažnyčią, aš nusikeliu į 18 amžių ir įsivaizduoju vienuolyno abatę Sibilę Magdaleną Pacaitę ir kaip jinai pasikvietė Johaną Kristupą Glaubicą ir kaip kūrė milžiniškus projektus įvairiausius šitai bažnyčiai ir kaip dekoravo, tai per vieną dieną, tiesą sakant, aš kartais persikeliu per kelius skirtingus laikotarpius. O yra Vilnius, kurio tau, pavyzdžiui, gaila labai, nes aš kiekvieną kartą, kai pradedu galvoti apie žydišką į Vilnių, man srūva širdis krauju ir aš galvoju, kad mes netekom neįtikėtinų dalykų. Aš nenoriu skambėti kaip tokia, nežinau, patetiška, kuri pyksta ir gailisi, bet iš tikrųjų aš esu tokia labai, nežinau, empatiška ir labai jautri ir turiu daug, labai labai daug nostalgijos įvairiems dingusiems Vilniaus laikotarpiams, ypatingai daug. Tai lygiai taip pat tiek žydiškasis Vilnius, tiek amatininkų Vilnius ir dingę cechai, tiek baroko dingusi, sakyčiau, nu, dingstanti, suformuota vientisa architektūra. Pateiksiu iš karto pavyzdį. Tarkim, vedu ekskursijas po barokinius apiegų rūmus Antakalnyje, tačiau pradedu ekskursiją ne nuo rūmų, bet nuo parko ir nuo vartų vedančių į rūmus. Todėl, kad į kultūros paveldo vertybių sąrašą šitie rūmai įtraukti kartu su savo barokiniu kompleksu. Tai nebūdavo tik tai rūmų. Rūmai egzistuodavo kartu su parku, kartu su želdynais, kartu su pasivaikščiojimo alėjomis. Ir to tokio kompleksiškumo visuminio požiūrio aš daug kur pasigendu ne tik tai vieną objektą, bet ir plačiau. Arba kad ir ta pati Šventos Kotrynos bažnyčia, kuri dabar yra nuostabi koncertų salė, bet man labai gaila buvusio vienuolyno. Žinoma, džiaugiuosi, kai verslai investuoja ir atsiranda tenai judėjimas, bet visgi to tokio kompleksiško požiūrio į mūsų paveldą aš jaučiu labai labai didžiulę nostalgiją. Jo, su Kotrynos vienuolynu, man atrodo, visi pamena, kokių istorijų yra nutikę, tas tikrai labai irgi didelį liūdesį kelia. Dar noriu truputėlį užkabinti neatrasto Vilniaus momentą. Tu vis dar vedi tas ekskursijas po neatrastą Vilnių? Dar vedu. Žinai, aš galvojau klausti tavęs, ar įmanoma dar būti ko nors neatradus Vilniuje, bet aš klausau, ką tu pasakojai ir suprantu, kad dar laukia ilgas kelelis manęs Pilies gatvė arba visur aplinkui. Tai yra dar tų momentų. Tikrai įmanoma. Knygos apie Vilnių net neįpusėtos parašyti. Yra tie gausybė medžiagos archyviniuose šaltiniuose, dokumentuose, kurie yra verčiami ir iš tikrųjų gyvenimas anksčiau buvo sodresnis, įvairesnis, negu mūsų vaizduotė netgi gali išnešti, ar ne? Tai
be galo daug yra medžiagos ir tuok Dieve, kad tik tai mes daugiau ir verstumėm, tarkim, 18 amžiaus moterų ir vyrų prisiminimus, kurie yra daug parašyta, nemažai yra parašyta lenkų kalba, paminėsiu, kad ir reminiscencijos knyga, taip. Prisiminimai didikės ir daug yra tokių leidinių, kurie žadina mūsų vaizduotę ir fantaziją ir atneša daug faktų. Kuo labiausiai serga šiandien žmonės su kuriais tu vaikštai po miestą? Kas jiems įdomiausia? Istorinės asmenybės ar, nežinau, ar architektūros kažkokie tai nepastebėti, inkliuzai ir detalės, ar kuo verda šiandieninis pasivaikščiojimų laukas? Tai turbūt ekskursijose bandau sujungti tris dalykus. Tai yra emocija, bandau perkelti juos į tą laikotarpį ir kai vaikštom po Sapiegų rūmus, aš piešiu, kur buvo pasivaikščiojimo alėjos, kur buvo fontanai, kur stovėjo kepikla, spirito darykla, kur daržininko namelis. Tada emocija žinios, žinoma, kur tu pateiki specifinių žinių, kurios yra tik tai, tarkim, inventoriuose, dokumentuose, kurie parašyti lotynų, lenkų kalba ir neprieinami didesniai auditorijos daliai. Ir taip pat, kai tu emociją, žinias sujungi su detalėmis ir pastabumu. Kai stovi prie, tarkim, Sapiegų rūmų antakalnyje, tu kvieti žiūrėti žvilgsniu ir apglėbti žvilgsniu aukštėjantį pilastrą. Pilastro viršuje tu parodai festonus, tai yra pynės. Tada tu klausi, iš ko yra tos pynės, tai yra festonai. Jos yra iš figų ir kitų vaisių. Tada aukštyn kreipi žvilgsnį ir sakai, čia yra frontonas. Frontone mato tą ir tą. Jisai yra naujas, čia buvo Sapiegų giminės herbas. Įsivaizduoki tą ir tą. Tai turbūt visą tą sujungi. Ko labiausiai trūksta žmonėms, tai ir ko jie yra išsilgę, tai kad tu galėtum papasakoti jiems paprastai, bet nemeluodamas ir nesutirštindamas. Man tas yra kaip istorikai labai svarbu, kad aš legendų nepasakoju. Jeigu arba pasakau, kad tai yra mitas, arba pasakojimas ir panašiai, arba pasakodama apie Antakalnio Sapiegų rūmus ir remiuosi, tarkim, kitų istorikų atrastais inventoriais, kaip atrodė rūmai ir parkas, bet kai manęs paklausia papildomo klausimo, aš jau sakau, kad čia istorinė žinias baigėsi ir galime pasitelkti tik tai vaizduoti ar fantaziją, kaip ten viskas. Taip, taip, tai man svarbu turbūt išlaikyti profesinę etiką, bet ir nukelti kartu, sugebėti kad žmonės galėtų įsijausti. Mes grįšim visai netrukus, Sonata, dabar turim paklausyti orų ir sužinoti, ar vis dar kepsim čia kaip bandelės, ar vis dėlto sinoptikai žada dar kažką. Likit su Žinių radijum ir kvėpimo samčiu. Įkvėpimų samtis. Semiam mes čia šiandien su kultūros istorike Sonata Šulce. Noriu niekur nepabėgti, Sonata, dar iš Vilniaus. Ir noriu, kad savaitgaliu ant nosės pakibus mes pasidalintumėm su klausytojais, nežinau, trim tavo manimų verčiausiais neatrasto Vilniaus perlo tokio titulo vertais objektais vietom, nežinau, kad ir ką tu be pasakytum, išsižiojus klausausi ir jau žymiuosi ir žinau, kur eisiu rytoj ir poryt. Gerai. Tai šiuo metu mano variantai būtų tokie. Pasivaikščioti aplink Šventos Kotrynos bažnyčios kompleksą. Apeiti iš visų pusių apžiūrėti buvusi vienuolyną. Nes oi. Vilniaus bažnyčias geriausiai gali matyti ne priejas prie fasado, bet atsitraukęs ir iš įvairių perspektyvų. Lygiai taip pat su Dominikonų gatvėj ant kalno esančio Šventosios Dvasios bažnyčia, kurią kai tu žiūri nuo Vilniaus universiteto vaistinės kylant aukštyn iki Vokiečių gatvės. Tai jeigu tu žiūri iš Dominikonų gatvės priešais fasadą, sunku aprėpti visą barokinę didybę. Tačiau jeigu paini ir pasižiūri iš kiemų, iš Švento Ignoto gatvės, iš ten, kur yra Salomėjos Nėries gimnazija, iš įvairiausių perspektyvų, tada pamatai visą tą kompleksą ir pamatai visą barokinę
tą didybę. Tai pasivaikščioti po šituos du kompleksus. Tada antrasis dalykas, sakyčiau, apeikit Vilniaus gynybinę sieną ne iš šventos, ne iš aušros vartų pusės, bet apeikit kur ir iš kitos pusės, iš ten, kur Halės turgus. Eikit ten, kur ten, kur baigėsi gynybinė siena. Aha. Apvaikščiokit sienos ir išorinę, ir vidinę pusę per visus nematomus kiemelius, tiesiog eikit palei gynybinės sienos likučius ir irgi pamatysit daug netrastų perspektyvų, žvilgsnių, aušros vartus, Švento Kazimiero bažnyčios barokinę kepurę ir kupolą visai, visai iš kitos perspektyvos. O tada dar trečioji mano rekomendacija būtų vilniečiams nusikelti į Kauną, nes Kaunas irgi yra mano dar viena stipri ir vis stiprėjanti meilė. Ir Kaune aš neseniai buvau Žmuidzinavičiaus, Antano Žmuidzinavičiaus namuose, kuris yra paverstas muziejumi ir tiesą sakant, tą dieną kai aš buvau, tai buvo mūsų su vyru 9-osios vestuvių metinės. Mes palikom vaikus darželyje ir pasiėmė vyras laisvadienį. Ir žinoma, ką gali veikti du istoriją mylinti žmonės per savo vestuvių metinės. Mes du žmonės užsisakėme gidą Antano Žmuidzinavičiaus namuose galerijoje Kaune. Ir mes pasivaikščiame 2 valandas su nuostabiu gidu. Ir tai buvo tokia kelionė, kad pripildė tiek įspūdžių, kiek aš gaunu nuvykusi į užsienį. Ar yra tokia vieta Vilniuje, į kurią tu nuolatos eini dvasios peno ieškoti? Tavo mylimiausia vieta yra tokia? Tai turbūt ir būtų Antakalnyje esantis Sapiegų rūmai, nes aš pamenu, kai pirmą kartą į juos įžengiau ir buvau tas jausmas, kai vaikštai visiškai viena. Susideda šviesa, emocija, vakaras ir tavo vaizduotė pradeda kurti visus dalykus. Tavo vaizduotė pradeda piešti tai, ką perskaitau istorikų knygose arba dokumentuose. Aš pradedu matyti pietiniai galerijoje marmuro plitelės. Tada matau, kaip marmuro plitelės pereina į medines grindis pokylių saliai. Įsivaizduoju, kaip dvivėrės duris iš pokylių salės atsidarydavo tiesiai į valgomąjį, kuris buvo sujungtas. Įsivaizduoju freską, kurioje pokylių saliai, kur nutapyti puotai dievai puotaujantis Olimpe. Ir vat tada mano vaizduotė taip užsikuria. Viską tuos fragmentus aš sudedu ir iš tikrųjų aš nusikeliu ir transformuojuosi. Sapiegose tuos freskos truputėlį atkrapštytos yra, man atrodo, ar ne? Mes aptarėm, kad paskutinį kartą aš ten buvau, dar sunus nebuvo gimęs, tai jau matyt buvo likučių, kurie tikrai įkvėpimo samtis neblogas. Taip, tai yra Michelangelo Poloni nuostabios tapytos freskos. Aš dabar labai bijau suklysti ir neteisingai paminėti vieną iš pagrindinių freskų restauratorių, man atrodo, Domantas Pilipavičius, tai yra, bet nuostabus visų tenai dirbančių žmonių yra indėlis atkuriant ir atkovojant nuo sienos freskų likučius. Sonata, kas vyksta su Sapiegų parku, turbūt niekam nepaslaptis, kaip tu manai, ar mes ilgai dar truksim išmokti elgtis pagarbiai su savo istorija? Iš to, ką matau, kad turbūt mums dar reikia mokytis visuomeniai ir institucijoms pagarbaus ir kompleksiško požiūrio. Mes per pertrauką irgi kalbėjomės, kad truputėlį jaučiame ir nusivylimą ir pyktį vykstančiais procesais, kurie, tarkim, nepasitariama pakankamai arba neįtraukiama bendruomenės arba mokslininkų ir einama tokiu galbūt vienpusišku žvilgsniu. Ir taip pat per pertrauką paminėjau savo dėstytoje TSPMI, tai yra Jekaterina Lavrinec, kuri labai daug mane išmokė apie viešasias erdves ir kaip jas konstruoti ir kad prieš performuojant arba naujai formuojant viešasias erdves labai gerai būtų atlikti tyrimus ir stebėjimus, kokias praktikas žmonės turi, tarkim, Sapiegų parke, kur jie sustoja, kur jie pailsi, kur jiems reikia suolelių, kur jie gula ant žemės, kur vaikai važinėjasi dviračiu, kur sustabdyti mašinų eismą. Ir
pagal tas žmonių praktikas ir tada pagal istorinius dokumentus formuoti kompleksą, kuris atitiktų, na, kuris kur derėtų ir istorija, ir šiandieninės plytelės, jeigu jų reikia, ir derėtų žmonių praktikos. Mums apskritai turbūt dar šiek tiek sudėtinga apie savo praeitį kalbėti. Mm-hmm. Kaip tu manai, ar dar daug laiko liko mums, kitol, kol mes galėsim atvirai pasišnekėti apie tai, kas čia yra nutikę, mm-hmm. kas galbūt yra vertas atsiprašymo arba kažkokio tai istorinio susitaikymo. Taip, jau aš matau tokį labai, vidinį skausmą. Labai, labai daug matau emocijų ir įsiskaudinimo diskutuojant apie įvairius istorinius laikotarpius. Ar tai būtų tarpukaris ir akcentuojami, arba tada tik tai geri, arba tik blogi momentai. Smetonos pabėgimas per upelį, arba tik tai, na nėra tokio kompleksinio, nesakau, kad nėra, trūksta daugiau tokio kompleksinio požiūrio. Ir Taip, žiūrėjimo be emocijų ir žiūrėjimo labiau kompleksiškai, tikrai norėtųsi. Ar tu jauti iššūkių istorinės atminties skatinimo prasme? Mes dabar visi mm-hmm. tiek daug skubom, taip nieką nesigilinam, viskas tokiu paviršium plaukia, juk vis dėlto reikės kažko savo vaikus išmokyti, ar ne? Mm-hmm. Dar grįžtant prie prieš tai buvusio tavo klausimo dėl istorinės atminties įsijaudrinimo. Mhm. Norėčiau irgi paminėti dar tokį pavyzdį. Tai yra Mariaus Ivaškevičiaus romanas Žali apie partizanus, kuris sukėlė labai daug kontroversijos ir tai irgi rodo, kaip visuomenė negali galbūt į partizaninį judėjimą irgi pabandyti žiūrėti galbūt kritiškai. Labiau taip kritiškai mhm. ir kompleksiškiau, ne tik tai arba heroizuodami, arba sumenkindami. Taip. Tai dar toks papildymas. O atsakant į tavo klausimą dėl to, ką mes galime mokyti savo vaikus, tai mokyti pagarbos ir kompleksiškumo, kad nebūti vienpusišku, nebūti tik tai vienoj arba kitoj perspektyvoj, bet bandyti sujungti tuos dalykus. Kaip jūs savo dukras įtraukėte savo istorines aistras ir veiklas su vyru? Intensyviai įtraukėm nuo pat pradžios ir tai gavosi turbūt labai natūraliai. Mes nesiekėm ir neturėjom tikslo formuoti jų brandžių kokiu nors istorikiu arba, nežinau, ugdyti kokius nors savybių. Mes tiesiog, kai susilaukėm vaikų, mes buvom ypatingai jauni, turbūt 24 metai man buvo, kai gimė Kotryna, ir mes tiesiog nekeitėme savo gyvenimo būdo. O ėmėme vaikus visur ir visada su mumis. Pavyzdžiui, Kotryna jau 2 kartus yra buvusi Paryžiuje Luvro muziejuje 5-metį 2 kartus. Ir mes jau žinom, 2 kartą važiuodami, mes jau žinojom, kad pasimti reikia į Luvrą pieštukų, sasvinių, lapų ir tiesiog salėje jinai sėdi Luvre, turiu ir nuotraukų vidury salės ir jinai kažką piešia, o aš tuo metu apvaikštau, apbėgioju 2 sales, tada mes su vyru pasikeičiam audio gidą, jisai turi 2 sales ir vat taip mes viską darome. Mhm. Kaip tu manai, mūsų miestas draugiškas vaikų istorinėje edukacijai? Ar toli gražu? Nenoriu būti kritiška, manau, kad aš, tiesą sakant, nesusidūriau su kažkokiais ypatingais nepatogumais. Taip trūksta vaikų kambarių, taip trūksta maitinimo kambarių motinoms, trūksta kambarių ne tik tai vaikams ir mamoms, bet ir tėvams to tokio įvairesnio požiūrio. Bet man nebūdavo, aš patirdavau ir iki šiol patiriu apsilankydama muziejuose su vaikais, tik tai labai geras emocijas, nes darbuotojai, jie nesusidurdavo, kad žiūri kritiškai, kad sako, nelieskit, sustokit, visą kitą. Kaip tik, užsiema su vaikais, džiaugiasi, netgi prisimenu Kaune Žilinsko galerijoje, iki šiol pamenu, kaip darbuotoja, paėmė mūsų Kotryną ir Aną ir sako, jūs eikit dabar į kitą salę, o aš čia pabūsiu. Ir grįžta mes po kelių minučių ir matom nuo tokių aukštų kėdžių slidinėje ir ta darbuotoja rodo, kaip geriau slysta. Tai manau, kad
tam tikri dalykai dar turi būti padaryti, bet jie yra procese ir mano patirtis yra tikrai tik geras. Aš iš tikrųjų irgi labai su didžiulė meilė prisimenu Nacionalinio muziejaus Arsenalo gatvėje darbuotojas, kurios sakė, tu palik čia tą vežimą ir bėgi trečią aukštą, bėgte pažiūrėti tuo metu rodomas rūmų metamorfozės parodos. Bet vis dėlto dar turbūt, ką norėtųsi aptarti su tavim, tai tokio, norisi vis dėlto to kritiško žvilgsnio, apskritai gal apie kultūros politiką šnekant. Tu buvai prezidento patarėja kultūros klausimais, švietimo taip pat, ne, jeigu aš neklystu. Aš čia vėlgi nenoriu nuskambėti dramatiškai, bet man atrodo, kad mes turim kur rankovės pasireitoti kultūros politikos klausimais, ką? Be galo, prastai. Be galo daug yra darbų, kuriuos turim atlikti ir kai aš atėjau, aišku, kupina daug idealizmo ir pirmiausia, kai ateini, tai pradedi žiūrėti dokumentus, ką dabartinė vyriausybė kada padarė, ką prieš tai buvusi vyriausybė padarė ir išsikeldavau kultūros ir švietimo strategijas ir matydavau, kad jos yra neįgyvendintos ir nėra to, ko trūksta projektų valdyme, kurį projektų valdymas egzistuoja bet kurioje įmonėje, bet ko dar turbūt trūksta valstybinėme sektorijoje, tai yra to sekamumo, kad kai tu pasirašai strategiją, tu nusimatai rodiklius, kada turi tai pasiekti, kaip pasiekti. Ir tu matuoji ar ne tebūnie šviesoforo signalu, kad žalia įgyvendinta, geltona sustojo procesas, kažkur reikia kažką pajudinti. Raudona reiškia, nu, kažkas jau blogai. Tas mūsų tikslas gali būti neįgyvendintas, nes ir tada meti pajėgumus ir visa kita. Tai man buvo didžiulė nuostaba, kad tiek yra strategijų surašyta, atsispausdinau, dieve mano, turbūt daugiau negu 600 puslapių ir nuo širdžiai visą tai perskaičiau, plus dar įstatymai ir poįstatyminiai aktai, kad visą tą geriau suprasti. Ir man buvo šokas, kad tai neįgyvendinta ir tada man buvo antrasis šokas, kai aš pasiėmiau valstybės kontrolės dokumentus, auditus, tuo metu vadovavo gerbiamas Arūnas Dulkys ir irgi buvo su juo susitikusi ir klausiau, kaip taip gali būti, kad jūsų štai auditai ar ne nuostabus auditai, kuriuos padarėt ir jūs netgi tiksliai surašėt, ką reikia padaryti kultūros ir švietimo sektoriuje ir išskaidėte į profesinį, iki mokyklinį sektorių ir davėte konkrečiai, parašėte, ką padaryti tuometiniai vyriausybei ir jie nepadarė. Kodėl jie to nepadaro? Ir va, nu, man buvo toks didžiulė nuostaba, kad yra padarytas didžiulis darbas, duoti konkretus įrankiai, kaip tą padaryti ar ne, bet nebuvo to rezultato finalizavimo. Dėl to man labai, labai, labai skauda širdį. Tai apie kultūros poreikį mes tuoj pat dar šiek tiek šnektelėsim, turim išsiskirti dar vienai trumpai pertraukai ir tuoj pat su tuo samčiu įkvėpimu grįšim. Įkvėpimų samtis. Na ką, mėly bičiuliai, liko dar keletas minučių. Šį penktadienį įkvėpimų samtyje aš Dovilė Filmanavičiūtė, su manim kartu kultūros istorikė Sonata Šulcė. Mes dar truputėlį pakritikuosim, o paskui jau eisim prie savaitgalio plano. Ar ne, Sonata, kaip tu vis dėlto galvoji, aš grįžtu dar prie tos kultūros politikos. Ar reikėtų mums vis dėlto nusiimti rožinius akinius ir iš esmės strategiškai pergalvoti, kaip vis dėlto tas kultūros skatinimas turėtų vykti mūsų šalyje, nes kažkaip aš ypatingai gal pandemija man parodė šitą tokį demoną, kad kaip ir nelabai mums ko nors dvasiai norisi, vis tokio kažkokio pykčio daug, viskas tokioj maslo piramidės apačioj, kad pavalgyt būtų, kad kažkaip ar nestogas virš galvos, bet vis dėlto tas savęs pildymas, jis kažkur yra nustumtas į šoną. Faktas, kad viskas prasideda nuo strateginio dokumento ir, kaip ir minėjau, po to nuo jo sekimo ir įgyvendinimo. Ir taip pat žiūrėjau pavyzdžiai į skaičiau Estijos kultūros strategiją, skaičiau Skandinavijos, dar Didžiosios Britanijos kultūros strategiją, kur buvo aiškiai ir skaičiais pagrista kultūros nauda. Kai mes kultūros naudą tikrai puikiai suprantam, nežinau, emocinių, psichinių ir visų kitų lygmenių. Mes tą tikrai suprantam, jausminių lygmenių, bet taip pat mums reikia ir kultūros naudą parašyti ir skaičiais, nes mes tada
tai veda link rezultatų, ar ne? Kultūra generuoja be galo daug valstybės biudžeto, BVP, ir netgi nėra iki šiol skaičiavimų, kiek, tarkim, 2020 metais kultūra sugeneravo BVP. Na, nėra tokių aiškių pagrindimo, kur mes galėtumėm nešti kaip vėliavą kultūros srities žmonės ir sakyti, štai mes tiek padarėme, mes norime irgi gauti papildomai dar iš valstybės daugiau lėšų, tam, kad dar daugiau padarytumėm, dar visko daugiau. Aš kas kartą iš savo profesinės pusės dar šitą reikalą žiūriu, aš galvoju, kad komunikacija turbūt irgi yra šiek tokių skilių palikta, ar ne? Yra. Kažkaip mes kartais turbūt vengiam kalbėti apie kultūrą populiariai, nes atrodo, kad staiga jinai tada kažkokia mažiau dvasinga pasidaro. O vis dėlto labai svarbu yra turbūt taip garsiai pasakoti apie dalykus, kuriuos žmonės paskui norėtų patirti ir į save susidėti. Tu jauti šitą tokį? Žinoma. Adatėlę tokią pagalvėlėje apie tai, kad... Žinoma, kad jaučiu, tai egzistuoja turbūt visose beveik bemaž profesijose, galbūt net ir, nežinau, net ir komunikacijose, komunikacijoje, istorijoje irgi, ar ne, istorikai, kurie rašo monografijas ir istorikai, kurie bando monografijas rašyti labai labai laisvesniu gerokai stiliumi. Lygiai taip pat su kultūros srityje yra natūralu, kad yra kultūra, kuri vyksta filharmonijos salėse ir yra kultūra, kuri vyksta kiemuose. Ir yra kultūra, kuri vyksta virtualiame lygmenyje, žaidimų kūrimas, tai irgi yra kultūros segmentas, irgi generuojantis nemažai BVP. Tai visus šituos negalima palikti nuo šalyje, visa tai turėtų būti įtraukiama, visa tai sujungti. Aš labai nemėgstu apskritai priešpriešos ir gravita kažkokio rykiavimo, taip, ar ne? Čia jums, o čia jau jiems, ar ne? Aha. Taip, visiškai nemėgstu. Nes įdomus toksai truputėlį irgi momentas vyksta, kad nežinau, dabar man tiesiog ant liežuvio galo Norberto Černiausko taip. Knyga paskutinė Lietuvos vasara pakibo ir aš galvoju, va, kiek žmonių sužinojo apie taip. Tam tikrą istorinį laikotarpį, kai istorikas kalba populiariai, taip, ne? Taip, kai jis aprašo, kaip žydi, kaip nežydi, kaip burokai auga karštą vasarą. Ir panašias gimdymus priminėja ir su jom kovoti reikia. Nuostabi knyga Černiausko. Taip. Na ir ką, ir pabaigai norėčiau dar truputėlį atskręžti į tave. Tau pandemija ir visas šitas sunkus karantininis laikotarpis, aš kažkur jaučiu vieną smegenų ląstelę, kad kažką visai gero atnešė. Kažkokie gandai apie antrą knygą sklando, kažkoks disertacijos momentas ant liežuvio galo, pasakysi teisybę. Taip, tai viskas turbūt pasikeitė prieš metus laiko, Liepos mėnesį, kad aš priėmiau sąmoningą sprendimą išeiti iš darbo prezidentūroje ir atgal grįžti tiek į kūrybinį, tiek pamažu į akademinį sektorių, kurį dėl vaikų ir darbų buvau gerokai apleidusi. Ir iš tikrųjų vat, susidėjo daugybė tokių momentų ir pandemija, ir politinė situacija, ir sprendimai, kuriems ne visai pritariau, ir vertybinės tam tikros nuostatos, ir galiausiai tada sukako 31 metai, ir atsisėdau ir sąmoningai savo pasakiau, ką aš norėčiau daryti visą gyvenimą, kai man bus 80+. Ir aš tada savo atsakiau, kad aš norėčiau rašyti ir būti vis tiek kultūroje ir istorijoje. Ir kai savo tą atsakiau, man toks, žinai, tapatybės krizės momentas atsisklendė, nukrito uždanga ir man viskas pasidarė tokiu lengvu, laisvesniu žingsniu. Aš netgi savo praeito savaitės afirmaciją pasirašiau, kad lengvu žingsniu eik per dieną, per savaitę, per darbus, per gyvenimą, bet nelengvu. Ta prasme, kad paviršiumi, bet tiesiog aš labai vertinu ir džiaugiuosi, kad aš turiu galimybę vesti ekskursiją. Man tai yra kaifas. 80+, aš įsivaizduoju save dar vedančią ekskursiją, rašančią ir pasakojančią apie istoriją. Ir kaip gera, kai tą supranti, ir čia dabar angliškai pasakysiu, nes nesugalvoju lietuviško žodžio, fully embrace, tiesiog visiškai tą išpildai ir perkeli.
Labai geras jausmas. Gerai, Sonata, tai paskutinis dalykas, kurio aš tavęs klausiu, tada jau visiems linkim gerų paežerių ir skanių uogų. Tavo savaitgalio planas, kad tu jį nusikopijuoti. Ką veiksit šį savaitgalį? Kur eisit? Įprastai savaitgalį vykstam į įvairiausius Lietuvos dvarus, Gelgaudiškį, Ziplių dvaras, nakvojom Panemunės pilyje naktį, na, vis kažkur keliaujam, kad atrasti, nes mes esam alkani istorijai, kultūrai ir beje tas alkanumas dabar kaip tik prisiminiau savo knygų lentynoje stovinčią gerą dar vieną knygą Besoti žvilgsnis apie Lietuvos dailę 19-20 amžyje. Dar, tai tad dar viena knygos rekomendacija ir kartu palinkėjimas, nesvarbu ką jūs darytume, turėkite tą besoti žvilgsnį vaikščiodami po Vilniuje. O šį savaitgalį, kadangi vyksta dideli karščiai, mes eisim į Mo muziejų ir tiesiog vaikščiosim su besočiu žvilgsniu ir žiūrėsim į Vilnių. Oi, kaip jums patiks. Ačiū labai visiems šį penktadienį buvusiems su įkvėpimu samčiu. Čia buvo Sonata Šulcė, mano vardas turbūt jau... Taip, Dovilė Filmanavičiūtė, kitą penktadienį 12, turbūt 5 arba 12.7 lauks jūsų vėl žinių radio eteryje. Būkit laimingi, būkit sveiki, gerkit daug vandens ir gero savaitgalio. Iki. Ačiū. Iki. Įkvėpimų samtis.